9, nuo Maskvos iki Vladivostoko 9000 km. Tai yra pusantros savaitės su traukiniu. Pusantros savaitės su traukiniu. Pusantros savaitės su traukiniu. 1,5 savaitės su traukiniu. Pusantros savaitės su traukiniu. Nes liūtas irgi šuoliuoja nuo kėdės ant kėdės, besibaimintis dresuotojo būti išplaktas. Bet liūtas viso labo yra tik gerai išdresuotas, bet tai nereiškia, kad jis super protingas.
Oskaras Lietuvai turėtų ir galėtų. Ir realiausia šansai jam ateiti būtų per animaciją. Ir Thank you.